Taigi, sveiki visi, su jumis sveikinasi aš Bartas ir šiandieną žaidžiu aš Nuotykių žemėje. Taigi, dar vienas vaizdo įrašas. Turbūt ilgokai nekeliau dabar vaizdo įrašą, nes buvau išėjęs į užsienį, bet mes grįžome į veiksmą, nesvarbu visą tai, kas buvo. Ir daug kas pasikeitė iš tikrųjų nuo mano paskutinio video. Tai pirmas dalykas, kokį dabar projektą pradėjau daryti, tai... Va čia va, tokį labai didelį tunelį darysios. Ir jo, jisai eis iš va šitos vietos, kur aš prie streamos baigiau darytis, tai čia kaip požeminis miškas, aišku, čia aš viską pakeisiu. Nu, čia nepadarysiu tokį kvadratinį, apvalų visą padarysiu, tokį natūralų. Taip pat šitą medį sakysiu, nes jis man tragedija, ne medis yra visiškai. Ir jo, čia na kažką namelį pastatysim, tada norėjau tiesą sakant tenai plėstis ir dar vieną tokį padaryti kambarį, bet tenai eina labai labai gilus vandenynas, tai nežinau, gal kažką padarysim po vandeniu kažkokią bazę, nes tikrai nesigaus tokią padaryti. Ir dėl vienintelė mano mintis liko, tai kastis gilin. Ir štai čia va yra toks kaip tunelis, labai didelis tunelis, šiandien eina visur. Bet čia visur tenai toli labai labai giliai ir labai gerai, aš pagalvojau šitą vietą, galim bus pabandyti kažką padaryti, tarkim, kad padarysim iš tunelio kokią požeminę bazę. Tokia bus natūrali, nes realiai dabar kaip padaryti jau tuneliai tie yra, tai mums tiesiog reikės pakeisti blokus ir šiek tiek pašlifuoti jo formą visą, bet pagrindas visas yra, tai tas labai gerai yra, tai... Tikrai galvosiu kažką čia, gal iš kokio sandstone čia galvoju viską pasidaryti, nes taip įdomiau atrodytų. Tai nes jeigu iš vūdo viską daryčiau, tai labai banalu, tipo visur taip pat bazė eina viskas ir nu, tiesiog pretty boring atrodytų. Tai va čia va, sakau, darysimės, dėl to čia kasuosi, ir ten bus iššakojimas. Bus į kairiais į aukštyn tunelis, o šitas dešiniai į apačią ir taip ratu eisis ir čia bus kaip labirintai, labai labai daug bus ten darbo. Ne, bet laiko turim, kaip sakoma, tai jo. Čia kaip ir nieko nekeičiau, čia dar aš nesugalvojau, kad čia gal kokią enchantrumą pasidarysiu dar. Nežinau, gal ką tokį kambarėlį paprastą, tokį kokią virtuvę. Nežinau, tualetą. Gerai, išeinam, tai va, biški pasikeitus mano bazė, kas matė streamuose, kas ne. Kas streamuose matė, tai tik tai matė šitą pastatą, o šitą ir šitą nieks dar nematė, tai... Jo, dar to pačiu aš... Aprodys tai viską, dar va čia bandžiu tokį stogelį daryti. Labas karvytė, labas tau irgi. Ir dar nelabai gausi, nežinau, kažkas man nepatinka čionai. Kažkaip tai bandysim, galvosim kažką tokį gražaus nusileidimas, kad būtų toks. Nežinau, natūraliai kažką bandyti padaryti, gal biškai keisiu tai vis. Nelabai man praeina dizainas jo. Čia didelis medis, tai čia, nu... Jo, čia dar bus projektas didelis, čia tik tai pradžia. Ir okei, einam... Pirma, aprodysiu, kas yra čia per objektus toks didelis, tai čia yra automatinė kepikla. Ką jinai darom? Tai va čia įdedam, tarkim, mes daiktus, kuriuos norim kepti, o čia dedame kaulus. Ir kaip gausis, kad tas viršutinis šestas eis visi daiktai čianai, o kaulas bus automatiškai čia sudėtas ir jis eis į čianai, vis dar papildinės. Ir taip niekada nesibaigs kaulas ir tiesiog be sustojimo jis įkeps ir keps ir keps. Aš jau kol neusipildys šitas čestas, tada nežinau. Tada reikės iškraunėti kitą dėti ir tiesiog va tai va mes patruputį darysimės viską. Toks, nežinau, iš kepyklų va tokio va nebent sugalvojau, nes nu, kitokių nežinau, kas gal ir nėra labai gražiai atrodantis, bet nežinau, man patinka toks, nes ne į temą eina. Tipo, man patinka, taip mano statymuose būna viskas ne į temą, bet kartu sudėjus viskas labai gražiai gaunasi. Tai va, čia pirmas toks objektas, paprastas jisai. Tai jo, einam į antrą objektą, tai va čia tokį bazuotą kelią įdomu. Užlėmį man, čia vanduo visur, čia blema šitą gal reikės kažkaip pakeisti, kad taip nebūtų. Čia dar žalia neužaugo, tą kelią padarysiu, tai čia yra malūnas mano. Aišku, įeiti jį nieko nėra ir velniškai buvo sunku man pastatyti kokį malūną, kadangi pas man nėra labai mažai čia plotant šitą kalnelę, tai reikėjo tokį miniatiūrinį padaryti, bet manau visai neblogai atrodys jisai. Su šeideriais iš vis labai tobulai atrodo, man, nu tikrai, su šeideriais viskas gerai atrodo, realiai. Bet man, visai neblogai atrodo, man patinka toks malūnas, aš nežinau, gal kažką keisti reikėtų, bet man toks visai fun atrodo jisai. Ir jo, gerai, einam, aprodysim dabar laivą.
Tas laivas, tai va ten įdomioji dalis buvo. Na, aš tokį nedidelį dariausi. Čia toks basic edition. Tai va, užlipam ir čia, nu realiai nieko nėra, čia random šitas išmėčiau tiesiog, kad vis atrodo vėliava raudona šau, nežinau kodėl, bet tiesiog raudona labai gražiai atrodo man prieš tą laivą. Taip gyvai atrodo viskas. Čia vairas, tipo toks mini, aišku, nelabai pavykęs, nežinau, tiesiog aš tokio greičio padariau, gal streamuose kažką dar išlifuosiu, tobulinsiu dabar. Nes, nu jo, sunku dar kažką čia sugalvot man. Va čia man yra dabar galvos, kas ką čia statyti, va čia aš laisvas plotas, gal taip ir palik, nežinau, net realiai, ar man apsimoka čia kažką statytis. Pačiam laimėjo, o va čia tai aš nežinau, tokį pasidariau mini, tipo tiesiog, kad belia kaip išdėliotas kambariukas. Va čia bus daiktai, tipo čia lova dar, jeigu permiegot norėsit, tipo, tai tokia kajutė, žinot, kaip būna paprasta. Nežinau, kažką tokio pašoviau. Pas mane bazė yra. Ir tai yra sniegius, teisingai, čia yra sniegius, jisai čia mano bazėje šnipinėja, ką žiūri tikrai šnipinėja mane ir aš matau jį, jis mane mato turbūt, jis turbūt mane mato. Turbūt žiūrim, pamatė, nepamatė turbūt. Pamatė, ne, reikia bėgti, čia viskas. Tai va, tiek va pasidariau aš ir visai neblogai atrodo, nežinau. Po truputį, man atrodo, tikrai mano tobulėja. Rašas dėgius nudaryti bum bum pas. Oi, geras čia bus, čia geras bus. Tai va, čionai dar jo, į komentarus suskaičiau, kažką gal iš tų variantų pasirinksiu, dar nežinau realiai. Čionai tai tikrai švyturį šausim. Tai va, liko man iš visų projektų švyturys dabar, kurį buvau suplanavęs ir uostas. Laivą pasidarėm, kepyklą pasidarėm, šitą malūną pasidarėm ir jo. Tai va dabar galvosiu, tipo, ar man švyturį daryti didelį, ar tokį daryti mini mini, tipo, na tokį nedidelį iš vis, nes aš, pavyzdžiui, galvoju didelį daryti švyturį, nes pagal mane švyturys turėtų vis tiek atrodyti taip, kad, nu, iš va čia, va, tobulai mes jį matytumėm ir dar, kad iššviestų, tipo, naktį. Nes, nu, tikrai turėtų matytis toks dalykas. Ir va, ir dar vienas dalykas apie uostą norėjau pasiklausti, o kaip manot uostą, man, aš va čia uostą vis tiek darysiu, va šitam, gal lengviau su valtim bus aprodysiu viską, kaip čia turėtų būti. Tai va, va čia bus uostas, va šitoj vietoj. Ta sala biški prasiplės, aišku, va čia bus viskas ir kaip manot va šitoj vietoj man, kaip man statyti, tipo, tiesiog va tokį va kaip, tiltelį mažą tokį padaryti, ar net bandyti su pastatais kažką tokio pastatyti. Nes galiu ir bandyti kokį pastatą, nu, tipo panašų tokį, va, mažesnį gal galima būtų tokį va ratu einant biškį sudėlioti. Ir toks atrodytų kaip uostas, tipo su nameliais, toks visai fun turėtų atrodyti toks ir neblogai visai sakyčiau gal. Tai va, yra va toks va variantas, realiai dar neapsisprendžiau aš šito dalyku. Va, mūsų šitas, va, nu, matote, toks, nu, gal ir nieko atrodo, bet reikės va šitą va labai stogą kažkaip čia pataisyti, kad eitų gražiai, tada gal ir sustaisys. Bet šiaip tai nežinau. Jo, man laivas patinka, visai taip gražiai atrodo. Ir malūnas taip iš toli visai toks visai jaukus. Laivas tai man iš vis patinka, man patinka laivai va tokie kaip būna. Ir va dar vieną laivą darysiu, hebra. Tai va aš galvoju, kur tą laivą man darytis? Gal aš va čia bus ne uostas, tai tikrai uosto pusėje nedarysiu. Ne, va čia bus vienas laivas. Ir turbūt tada aš kitą laivą darysiu piramidės šitos gale. Kur švyturys, va toj pusėje taip išilgai ir stovės tas laivas. Nes čia toks mini laivas bus, o kitą darysis panašų kaip Eldorado žemėje buvo, tai jisai turėtų būti pakankamai didelis ir aš spėju jį va čia va gale, va taip tiesiai ir pastatysiu jį. Manau visai gerai turėtų atrodyti. Tai va čia va kažką tokio pabandysim padaryti mes. Sakau, visai neblogai, neblogai tobulėjom, bazė mūsų jau ne tokia tuščia kaip būdavom. Aišku, va šitą kepyklą dar kažkaip gal patobulinsiu, kad va taip tuščia visur nebūtų, jokių daiktų pridėsiu kažką, nu, tipo, tokias dekoracijas iššausim kažkokias tai. Ir turėtų, manau, visai neblogai gautis. O, bet čia viskas tobulai užaugo, va ir. Va. Ir va kelias bus į malūną, tai va. Taip visai gražiai atrodys ir kol kas man patinka mano bazė, tikrai, va, dizainas jos man tikrai praeina. Ir čia laužo, gal nežinau, gal šitą laužą reikės išimti kažką čia pasistatyti. Man tai laužas tai visai jaukiai atrodo, taip šitą vietą, taip atsisėdę tiesiog, va, tokia rami vieta. Ir dar, va, čia va, dar galvoju, kad, nu, taip, čia medžiai, tai tikrai ne tema būtų, jeigu aš jūs palikčiau dabar.
Tai va, va šitoj vietoj, ir šitą va čia kažkokį gal pastatą galvoju pasidaryti va tokį va tiesų. Gal va čia ir pastatą iš tikrųjų darysiu, nes tikrai turėtų gan neblogai atrodyti. Toks pastatėlis, tai jau kažką tokio žiūrėsim. Tai dabar va kitą projektą, kurį darysiu didelį, tai bus dabar švyturys. Norėjau pačioj viską tvarkytis, bet pirmą sakau, reikia susitvarkyti išorę. Išorė bus tvarkinga, tada jau galėsiu savo tunelius tenai darytis, visą kitą. Bet svarbu dabar išorė atrodytų gražiai. Tai va, bus švyturys, uostas, tada čia laivas, tada va šitam plotelį dar neapsisprendžiu, bet tikrai kažką pastatysim. Ir tada va čia naiva dar. Ir tada šitas medis užbaigs. Ir tada pradėsim tunelius kastis, kurie bus be galo ilgai. Tai projektų 2 metam. Tai žiūrėsim, kaip seksis. Nu. Tai va, tiek šitam vaizdo įrašui, norėjau tiesiog apsirodyti, pasipasakoti, kaip kas pas mane pastatyta, pasiklausiu su nuomonės, kaip ką toliau judėsim, o visi mano darbai vyksta pagrindė streamuose. Detalizavimai, visokiausi statymai, tai va. Dėl to tiek va šitam vaizdo įrašui, su jumis buvau aš Bartas, jeigu jums patiko šis video, būtinai spauskite laiką, komentuokite, sakau, kur ką norėtumėt, kaip aš šlifuočiau, pataisyčiau, gal kažką pastatyčiau dar. Tai jūsų nuomonę visada perskaitau, tikrai įdomu pasidomėti man. Ir tiek, tada su jumis buvau aš Bartas ir sustiksime kitame vaizdo įraše.